Nu ką, reikėjo visą laiką suteikti prioritetų šviežumui, todėl, kaip sakyt, davėm laisvą dieną ir šiandien turėsim tik vieną treniruotę, kur sudėliosim kažkokius tai akcentus rytoj rungtynėms. Manau, kad vyrai žaidė daug rungtynių ir tikrai svarbu jam atsigauti ir rytoj kipti į rungtynę su maksimaliai jėgų ir, kaip sakyt, ant to ir einam ir manau, visi supranta rungtynių svarbą. Vis tiek daugiau mažiau reguliarus sezonas paaiškės po šitų rungtynių ir tikiuosi sulauksim pagalbos iš mūsų žiūrovų ir tikrai visi jaučia svarbą ir sakau, reikia įkautis. Viešoje erdvėje buvo keli straipsniai, kad Lietuvos ryto žaidėjai labai pasitikė savo jėgomis ir gali vėl įveikti Žalgirį, kaip jūsų nuomoniai tai? Tai aš galvoju, visi krepšininkai treneriai turi pasitikėti savo jėgomis, savo komandą ir normalu, kad jie tą daro, jie jau mūsų du kartus yra aplošę. Ir sakau, vis dėlto mes irgi esam ta komanda, kuri tikrai pasitikė savo jėgomis ir tikrai bandysim, kaip sakant, iškovoti svarbią pergalę. Rytoj ir NKL finalo ketvirtas, kaip Gytis Masiulis, Martynas Sajus. Aš galvoju, kad duosim jiems žaisti su dubleriais, vis tiek tai yra finalinis ketvirtas, jaunimas dėl to kovojo visus metus ir manau būtų neteisinga juos čia palikti su vyrais, o žymiai svarbiau pasiekti kažkokių tai tikslų savoj grupiai, su tais, su kuriais jie auga jau kelis metus ir sakau, kad tik tai pasisektų jiems.